Partijos pirmininkė tapo 2019 metais, jokio asmeninio ryšio su 2012-16 metų istorija neturiu ir todėl labai prašau manęs į ją nevelti. Ši partija nuo 2016 metų gyvena su labai didelė reputacinė dėme, didelėmis pastangomis, skaidrinimo, atsinaujinimo. Naujų žmonių atėjimo. Mes iš tiesų sugrįžome į politinius procesus. Prieš save matėte tvarę, žalę, inovatyvę Eugėjo arklydžių išmėšlintoje. Tai mūsų antras asmuo pagal konstituciją valstybėje, kuri ekstriniu atveju galėtų būti net ir einanti laikinai prezidento pareigos, kuri didelėmis pastangomis neždama sunkią reputaciją, reputacinę dėmę sugebėjo išvalyti liberalų sąjūdį. Iš viso nepažįsta jinai ir niekaip nėra susijus. Ir iš viso jinai tik 2019 metais paskirta partijos pirmininkė, sužinojo ir išgirdo pirmą kartą pavardę Masiulis ir vardą Eligijus. Ir liberalų sąjungos pavadinimą jinai išgirdo tik tada, kaip garsusis veikėjas Ženė pasakė, tebūnie Viktorija būna liberalų dalia. Arba Viktorija. Man iš viso, kuo toliau tuo labiau iš panašu ir per biudžeto svarstymą Šarknickas gerai pasakė, cirkas. Ir dabar tai yra, nežinau, galbūt netgi cirkas Šapito, toks mažesnis, kur klounų daugiau negu dresuotų žvėrių. Ir būtent apie įvairiausias peripetijas, kaip ten apkaltos, to dar nėra buvę, tyrimas 35 opozicijos Seimo nariam, vienam dvi apkaltos, kitam viena apkalta, trys apkaltos vienu metu. Išplauti, neišplauti, paskelbti, nepaskelbti. Patyčios, aš iš viso, kaip ne vieną kartą sakiau, mano galva Seime paskutinius tris metus nereikalinga opozicija, jie galėjo kaip tada pavasarį išeiti ne į kitą salę, tiesiog išeiti į submariną arba į Leleko, tenai spręsti visus klausimus, pateikinėti įstatymus, nes tai, ką jie pateikė, niekada nebūna priimta ir tik tai, dešimtadalis, jeigu kokia Baškienė arba Sysas pateikė, tie yra valdančiųjų klapčiukai, tai tuos projektus priima svarstyti ir paguldomi stalčiais. Taigi šiandien apie linksmybės, prieš kalėdinės linksmybės mūsų valdžios panteone pašnekėsime su mėla Agne Širinskienė laba. Sveiki. Ir Seimo vicepirmininku kriminalinės partijos, nuteistos partijos pirmininku. Gaujos vadeiva, jo. Reiškia Andrių Mazuronį. Praktiškai Andrius yra kaip ir Čmilytė, tik tai Andrius nesako, kad aš čia per sunkias pastangas išgryninau partiją, o yra kaip yra. Tačiau, mylėjai, aš norėčiau iš karto jums abiems, mums visiems trim, parodyti labai retai, mano galva, neegzistuojančios profesijos profesorius pakalba labai racionaliai. Ir štai, ką voštelėjo Masiulis antradienį. Mes dėl Gražulio atveju, tai laukiam aukščiausią teismą, Gapšiui nelaukiam. Tai vėlgi hipotetiškai gali būti taip, kad aukščiausias teismas vėl sugrįž prie pirmos instancijos teismo sprendimo. Ir tada jau mes būsim atėmę mandatą, tarkim, jeigu atėmų, tai tada jisai nebegali susigražinti. Buvo Vytauto Gapšio prašymas sustabdyti apeliacinio teismo nuosprendžio galiojimą ir buvo kaip tik, kaip suprantu, kreipimėsi argumentuojama, kad gali būti patiriama žala, jeigu Seimo narys būtų išteisintas ir jis būtų praradęs mandatą.
pagal apeliacinių teismų nuosprendį, bet vis tas aplinkybės nagrinėdamas visgi aukščiausias teismas nesustabdė apeliacinių teismų nuosprendžio. Ir aš manau, kad tai yra tam tikras objektyvus atsakymas ir mum, kad reikia dirbti pagal apeliacinių teismų įsigaliojusi nuosprendį. Agne, kaip teisininkė, juk Masiulis sudėliojo labai tikrai gražiai, hipotetiškai. Prarado ir viskas, atėmė, susigražinti negali. Ir vat čia Razma sprendžia... Tai pasiūlio hipotezė niekada nebus realybė, nes Gapšio, jeigu tariamai bus išteisinamasis teismo sprendimas, jisai vyks laike po kitų Seimo rinkimų, kada Gapšys natūraliai jau nebebus Seimo nariu. Tai reikia suprasti, kad tas laikotarpis iki rinkimų toks, kad kasacinė tvarka teismas tiesiog... Net ir labai norėdamas, manau, tai paskubinti šitą aktomų turinčios bylos jau nebegalės. Bet ar jisai, ar aukščiausias teismas nagrinės bylą iš naujo? Aukščiausias teismas... Ne, tai kasacija, jinai žiūri teisės klausimus, bet vis tiek, na, tiek tomų persižiūrėti tą traktavimą, procedūras ir kitus dalykus, tai taip anksti ir greitai aukščiausiam teisme bylos nėra svarstamas. Tai žinant tą svarstymo vidurkį, tai manau, kad turėsim arba du variantus, arba Gapšio apkaltą, arba Gapšio kalėjimą iki Seimo rinkimų. Aš apie aukščiausią teismą šiek tiek gal ir apie aukščiausią santykį su apeliaciniu ir kas gali atsitikti. Apie galimas pasiekmes, tai šios dienos, va, žinia, turiu, Lietuvos aukščiausias teismas panaikino apeliacinio teismo sprendimą dėl piknaudžiavimo teisto Panevėžio mero byloje. Tai tokie dalykai... Račkausko. Račkausko, jo. Tai šios dienos aukščiausio teismo sprendimas. Tai čia tiem kritikam, kurie sako, kad aukščiausias teismas labai maža tikimybė, kad pakeistų apeliacinio teismo sprendimą, kad tą labai retai daro, kad ten, reiškia, kiti teisiniai argumentai kažkokie. Tai va, akivaizdus tai pavyzdys, tai kad tokia situacija gali atsitikti. Tai yra, ne, tai aš sutinku, logiška. Ir aš sutinku ir, kad pasekmės gali atsirasti tokios, kad jeigu dabar panaikinsi mandatą ir paskui aukščiausias teismas, jeigu hipotetiškai priimtų sprendimą dėl išteisinimo, atsiranda pasiekmes, kurių nebeatstatys. Bet jo šitoje kadencijoje visą suprantam nepriims, nes tiesiog nu, bylas yra nagrinėjamos virš vienerių metų laikotarpio. Nu, aš nežinau, Agnes, kokiais teisėjai išnekat. Aš, pavyzdžiui, su vienai, aš neteisėjai, atsiprašau, teisininkas, ne tą žodį pavartu. Jo, aš su advokatais tokiais kalbėjau. Šeši gali būti mėnesiai, gali devyni būti mėnesiai. Praeitą savaitę, šią savaitę aukščiausiai teismo teisėja buvo atėjus pas mūsų frakciją su kandidate į aukščiausiai teismą ir jį mums patvirtino, kad šita byla, suprantant jos rezonansiškumą ir suprantant jos galimas pasiekmes, vat ir mandato klausimo ir tą patį, bus nagrinėjama ypatingo prioriteto tvarka aukščiausiam teisme ir tikrai nebus statomai bendra eilė. Tai tą įpatvirtino viešame frakcijos posėdėje. Kas yra ypatingas prioritetas, labai atsiprašau. Ta prasme, kad ta prasme nebus dedama į eilę, bet bus iš karto įmamas jos nagrinėjimo, žinoma, procedūros ten kokios jau yra, tokios yra to nagrinėjimo, ten nieks to nekvestionuoja ir tikrai čia aukščiausio teismo turbūt kompetencija ir spręsti ir nagrinėti bylą, bet faktas, kad faktas, kad nebus padėta ir ta prasme, Kęstutis Masiulis šitoje vietoje teisingai pasakė, kad gali, jeigu pakeistus aukščiausias teismas, pakeistų, kaip kad Panevėžio mero byloje sprendimą, gali atsirasti pasiekmes, kurios nebebus atstatomos. Ir Petro Gražulio atveju kita buvo strategija pasirinkta, bet čia nu valdančiųjų tokia strategija. O kodėl? Jie pasirinko, bet tik tai aš pasakysiu kitą dalyką, nes nu, teismas gali priimti arba vieną, arba kitą sprendimą, tai yra patvirtinti apkaltinamąjį nuosprendį. Tai tokio atveju apkaltinamasis nuosprendis bus patvirtintas iš esmės jau vykstant rinkimų kampanijai, kas, manau, liberalų sąjūdžiui reikš visiškas darbo kapines. Darbo partija tai jau ten laidoti labiau neįmanoma, bet liberalų sąjūdžiui, kur dar sviruoja dėl 5% ribos, tai tas reikš iš esmės tikrai visiškas kapines ir atitinkamai, kadangi yra susisiekiantis elektoratas, labai didelė parama Tėvynės sąjungai. Tai šiuo atveju, kodėl sakinė taip skeptiška darbo partijos perspektyvų atžvilgių? Tendencijas, mes jūs pakalbinsim, ateisit, jūs padėsit, susiremsim visi, suremsim pečius ir žiūrėkit, ir išjudinsim politinę organizaciją. Ko jūs taip negatyviai žiūrite visą reikalą? Nu, tai va, ir jūs pasiimsim, klausykit, visos žvaigždės bus. Aš, Agne, būsiu tendencingas,
Aš labai dėkoju, žinau, kad Andrius pasiemė Valdemarą Valkiūną ir kad nedraudžia jam kalbėti, nes yra... Bet jisai surimtėjo tam tikrą prasme, jisai ten patekęs buvo, matyt, kažkaip perauklėtas, nes jisai nežinau, labai kiek... mobilizavosi ir surimtėjo. Tai dabar grįžtam vėl į... Bet jau dėl biržų patrankų. Nu, Agne, mato, tai yra pliusų, yra pliusinių dalykų. Taigi, man linkme judam, va, dar jūs pasijungsit, dar kažką paimsim komandą, suformuosim atsinaujinusi ir sėkmingai sustartuosim. Kuo jūs taip pesimistiškai žiūrite? Dar tik tai labai ačiū, kad vicepirmininkas nemini, kad jisai nežinojo 12-16 metų reikalų. Bet man atrodo, tuo metu seime ne to pačio liberalų sąjūdį buvo? Ne. Aš neprisimenu, žinokit. Nes ten kažkaip buvo. Ne, tai Andrius buvo tik tai tvarko ir teisingume su Rolandu Paksu, o po to ar nebuvo pereita į jokią partiją? Ai, buvo. Buvo. Man atmintis nebuvo. Jo, galima. Bet aš jau suprantu, kad jau kriminaliniu reputaciniam prasme dugne, aš jau net nekvestionuoju to dalyko, Agne, spardykit, daužykit, pasiruošęs priimti viską. Kankinkit būdėliai stipriau, kaip ten eilėraštį rašo. Palūšiu neišduosiu, akmuotę prakalba greičiau, draugų aš neišduosiu, kaip ten yra. Tai bet taip prašau. Kalbėjo Marytė Melnikaitė. Nu, kas kalbėjo, nežinau, bet labai aktualūs dabar posmai. Grįžtam truputėlį rimčiau, man vis tiek, neaiškus, tai dvigubi standartai, jeigu dėl Petro laukia aukščiausio teismo sprendimo ir ilgą laiką tarpą, bet tik tai tiek, kad ten, man atrodo, apeliacija į nuteisę, tada laukia, kad patvirtintų. Pagal Seimo statutą, jeigu žiūrėti taip, kaip yra parašyta, tai užtenka įsiteisėjusio apkaltinamojo nuosprendžio. Viskas. Tai man buvo labai keista, kodėl Petro laukė, o va, Gapšio ne. Tas laukimas buvo akivaizdžiai ne pagal statutą. Ir visai nekeista, kodėl Gapšio nelaukia. Jo, bet mes nekvestionuojam, Arnai, ir mes to nekvestionuojam. Viskas tvarkoj. Čia, ta prasme, žiūrėkit, Arnai, aš ką noriu pasakyti, labai svarbu. Aš nekvestionuoju teismo sprendimo. Aš kvestionuoju pačius valdančiųjų veiksmus. Kodėl ten vienaip, o čia kitaip. Nu, aišku, Petras nebuvo įkalintas. Taip, jo, dėl įkalinimo aplinkybės aš kaip suprantu ir čia galima turbūt suprasti reputacinę prasme, visom kitom prasmėm ir mes to nekvestionuojam. Tikrai, aš kaip darbo partijos atstovas ir vadovas, aš neturiu jokių priekaištų, sakykim, šitoj Gapšio situacijoje valdančiųjų elgsenai. Tikrai jie korektiškai išlaikė ir tarėsi, ir konsultacijos buvo, ir tikrai jokio buldozerio nebuvo, ir aš suprantu jų tą veiksmą ir dėl mandato naikinimo omenytas visas aplinkybės ir suteikti Seimo nariam tiesiog galimybę išsakyti slaptam balsavimą, kaip jie mato tą situaciją, ar jie pritaria, ar jie nesupranta irgi to sprendimo, kaip ir aš nesuprantu, pavyzdžiui. Nu, tiesiog leiskim tą balsavimą, darykim, tegu Seimo nariai vertina ir matysim, kokia yra situacija. Aš, ta prasme, čia viskas tvarkoja, viskas korektiškai. Aš netgi su Agne sakyčiau, kas be būtų keistas, sutinku šioje situacijoje. Bet yra vienas dalykas keistas ir kaip čia įdomu bus išraityta, kad Gapšys apkaltos metu turės būti tribūnoje. Tai konvojavimas yra, aš čia nematau kažkokio įvykio, tiesiog reikės atvežti. Tai šiuo atveju, aš manyčiau, kur kas įdomesnis dalykas, tai yra tų apkaltų realus pavykimas ir šansas, kad apie Gapšį mes dar nediskutuojam čia ilgai, bet apie Gražulį mes diskutuojam nuo šių metų pavasario. Bet kaip beskaičiuotum, tai man panašu, kad viena iš Gražulio apkaltų tikrai nepavyks, kaip nepavyks ir Gapšio apkalta, kuo aš visiškai nebejoju ir dėl ko čia kolega toks ramus yra. Tai yra labai, labai elementari matematika, tiesiog pasiskaičiavus, kaip atrodo visa konjunktūra. Aš tikrai, Agne, ramus ne dėl pasiskaičiavimo, o dėl tos situacijos absurdiškumo ir, sakyčiau, net bejėgiškumo. Ten, sakykim, Gapšio epizodė ir darbo partijos. Aš nekalbu apie Masiulio, apie ten tuos pinigus butelį. Ir panašiai yra, reikia atskirti labai aiškiai du dalykus, kad mano visi pasisakymai yra tik apie Gapšį ir apie darbo partijos epizodą. Ir tai, kaip aš matau, aš toks ramumas gal iš to nusivylimo tokio šiek tiek eina ta teismų sistema, nors čia kvestionuoti negalima ir aukščiausio teismo teisėjų Rudėnaitė pasakė, kad bet koks kvestionavimas plačiaja prasme yra politinė korupcija ir už tai galim būti teisiami, bet nu aš nesuprantu to sprendimo ir man iš to toks šiek tiek nusivylimas gal ateina ir ta ramybė turbūt peraugai ta ramybė. Atsiprašau, dar kartą pakartokite. Rudėnaitė pasakė, kad bet koks
teismo sprendimo kvestionavimas yra politinė korupcija. Taip, tą pasakė per LNK žinias, tai atsisukite ir pažiūrėkite. Man nereikia bet labai keista, kad jį tą pasakė po antros instancijos teismo sprendimo. Po pirmos instancijos išteisinamojo nuosprendžio buvo galima komentuoti, kad išteisinamasis nuosprendis yra blogai ir teismų darbą buvo galima vertinti. Po antros instancijos jau teisingo teismo sprendimo staiga atsirado, reiškia, draudimas kritikam komentuoti. Tuo tarpu, man atrodo, kad labiausiai ta plačiaja prasme politinės korupcijos apibrėžimas šituo atveju ir su labai rimtom bei teisiniam pasiekmėm čia Agnė galėtų pasakyti, turėtų būti nukreiptas į mūsų aukštą ir gražų valstybės vadovą, kuris po antros instancijos teismo, tą labai svarbu pasakyti, išėjo ir pasakė, aš teismų sprendimo kaip šalies vadovas nekomentuosiu, tada padėjo kablelį ir pasakė, bet džiugu, kad žmonės galų gale atgavo pasitikėjimą teismų sistema, ar teisinė sistema, ar teisingumu Lietuvoje, kažkaip šitaip reiktų tiksliai pažiūrėti, tai dabar Agne, jūs su teise tikrai nesat labai toli nuo teisės žmogus, kaip jums atrodo, kokį signalą valstybės vadovas pasiunčia kasacinį skundą nagrinėjantiems aukščiausio teismo teisėjams, kurių karjeros vingrybės toliau, tas pats aukštas ir gražus mūsų valstybės vadovas spręs. Ar tai į tarptautinius teismus, ar tai į konstitucinį teismą paskirimus, ar tai dar kažkur. Kokį signalą jis pasiuntė? Ir tas signalas, ką jis pasiuntė, negali būti toliau į žmogaus teisų teismą skundus, jeigu kažkas rašys, bus kreiptas tai ir bus kvestionuojama. Tai aš nebejoju, kad jūs arba nepatenkinti kasacinių sprendimų, arba MG Baltic koncernas, ar kažkas skūsės į žmogaus teisų teismą ir aš tikrai turinio irgi nekomentuoju paties. Ir man iš tiesų netgi neįdomi yra, net neįdomus tas epizodas su darbo partija, jeigu taip jau atvirai, nes darbo partija valstybės atstovavime, valstybės sprendimų priėmime turi, nu, maždaug tolygų nuliui vaidmenį. Tai yra opozicinė partija, turinti mažai balsų, kurios, Agnės, nu, jūs pagrindinis, kaip darbo partija yra blogai. Ne, man visiškai yra neįdomu, ta prasme, kaip jūs ten gyvenate ir kaip tas jūsų sprendimas. Jeigu jūs būtumėt Seimo pirmininkas, aš tada tikrai domėčiausi darbo partiją ir ją komentuočiau. Nes realiai, kas sprendimų priėmime dalyvauja, tai dalyvauja liberalų sąjūdis. Ne Mazuronis važiuoja valstybės atstovauti, ne Mazuronis prezidentą pavaduos, ne jeigu neduok dieve kažkokia nelaimė nutiktų. Važiuoja Čmilytė atstovauti. O jeigu Čmilytė suserga? Ir yra Razma ten. Jeigu Razma pusę dienos buvo prezidentas. Nu, kai pusę valdybos išmirs, tada Mazuronis susirūpinsi. Tada susirūpinsi Mazuronį. Bet dabar, lyginant na, tą politinę galimybę įtakoti valstybės veiklą, tai yra akivaizdu, kad valdančioji partija yra liberalų sąjūdis, liberalų sąjūdžio pirmininkė, teistos partijos pirmininkė, yra Seimo pirmininkė, viena iš koalicijos vadovių, tai įtakoja vėlgi ir vyriausybės sprendimų priėmimą. Ir va čia matyt prasideda tas didysis įdomumas, kuris vėlgi galbūt netgi ne tik su veikimu valstybės viduje, bet su atstovavimu užsienyje, nes atsiminkim, kada buvo pirmas darbo partijos ten teistumas ir politiniai ginčiai. Teis partija nebuvo teista iki šiol. Nu, buvo teistama teismuose, buvo terijos byla ir taip toliau. Tai tuomet konservatoriai, kuomet jūs buvote valdžioje, atsistoja, aiškino, kad tai yra kriminalinė koalicija. Graužinienė negali būti Seimo pirmininko, viešpatė jokių būdų negali būti. Tai dabar situacija apsiverčia. Trumpam įsikišiu, o mes nepamirškime, kaip prasidėjo prezidento Rolando Pakso apkalta. Nu, tai Agnė, bet dabartinio, dabartinio prezidento pasisakymas, kurį aš pacitau, jūs taip meistriškai nuvedėt. Kaip jums su teisiniu vertinimu jo pasisakymo? Nekyla kažkokių kontradikcijų? Bet jisai tiesiogiai jisai nekalbėjo apie bylą. Tai kaip vertins tas teismas, pasako, kuris kad tokios patirties neturėjo, bet tarkime Landsbergio pasisakymus daktaro byloje, kur buvo tiesiai pasakyta, kad jie yra kalti ir taip toliau, teismą žinom, kaip vertina. Bet kaip vertina, kai šalies vadovas pasako, kad jūs sprendimo norite nekomentuoti, bet palaukite, bet nu čia labai svarbu yra, nu čia spaudimas tai teismo. Tai jūs byloje ir įrodinėkite, aš jums kaip teisininkas ne mes politiškai šnekam, kaip jums politiškai kaip atrodo, jūs kaip politikė. Galiu pasakyti, kad žmogaus teisų teisme tokių netiesioginių nebuvo praktikos pasakymų. Buvo labai vertinami aiškus pasakymai ir Ukrainos beje senojo tai prezidento viskas tvarkosiu jau pasisakymą. Aš tik noriu išgirsti, ar jums viskas tvarkosiu jau pasisakymą. Aiškiai, man jisai atrodo normalus. Viskas tvarkoju.
Nes tai pernai užfiksuokim tą ir ateityje. Tikiuosi rašinėt ilgam archyvus laiko. Ir tikiuosi, aš nepasiskūsiu, Agne, aš išlaikyt tą, kad jūs lipat ant to pačio grėblio, ant ko konservatorių užlipė yra, kai tada darbiečius, reiškia, kalė, kad ten negali, kai kalė Skvernelį, kad negali kandidatuoti pareigų eidamas, kai da, ir jūs dabar nu, savo vertinimi. Nu, ačiū Dievui, manęs kol kas neteisė, kolegai, ne apie teistumą, neapie teistumą kalbam, Agne, apie politinį vertinimą kalbam. Ir jūs lipat ant to pačio grėblio, savo teisinį politinį argumentavimą pritemdama prie savo simpatijų dabartinės pareigas einančiam šalies vadovui. Nu, aš kaip suprantu. Žinokit, savo asmeninių simpatijų ne vienam vadovui nebeturiu, jeigu taip jau normaliai atsakyti, nes jeigu turėčiau simpatijas, greičiau skaičiau jūs noriu gelbėti, jūs kadangi man labai patinkat, komandas. Aš jums turiu simpatijas, jūs man labai patinkat, aš jūs noriu gelbėti, kad jūs neprisišnekėtumėt į ateitį tiek, kad po keletos metų Arnas ištrauks šitą jūsų įrašą, kai bus kitas šalies vadovas. Noriu grįžti prie to, nuo ko bando pabėgti kolega visą dėmesį sukoncentruodamas į savo partiją, nes tikrai ne jo partija turi būti dėmesio centre. Tai grįžtam prie tų liberalų ir prie to aiškinimo, kokia tai yra korumpuota koalicija 12 metais Barocane, kokia tai yra kriminalinė koalicija, dabar konservatorių mes nieko negirdime. Ne, kodėl? Radvilė Morkūnaitė, kai tik buvo paskeltas teismo sprendimas, jis pareiškė, kad rekolekcijas praėjo liberalų sąjūdis, kuomet jis rinko 19 metais arba pasiskyrė Čmilytę. Ir, o darbo partija, ne. Ne, jūs niekada. Bet jeigu pasižiūrėtumėm į rekolekcijas, tai buvo tas Narkevičius tipinis enciklopedinis pavyzdys su savo mielais kotletukais, ne? Kur kokias būtų buvę Narkevičiaus rekolekcijos, jisai ir pinigus vargšas gražino, ir ten atsiprašinėjo, ir taip toliau. Kažkaip Narkevičiaus kotletukai tapo 20 metų Seimo rinkimų simboliu, iliustruojant kokia baisi korupcija, ir dėl Narkevičiaus kotletukų rinkosi konservatorių partijos prezidiumas, ne, rinkosi liberalų sąjūdžio tarybą ir priiminėjo bendrą sprendimą, kad vyriausybė dėl kotletukų turi atsistatyti. Ir aš kiek pamenu, net yra aukštas ir gražus per savo atstovų spaudai pareiškia, kad Narkevičiui durys į prezidentūrą užtrenktas. Dar buvo Lenkų tyrimas pašte atliktas ir nustatė, kad per Narkevičiaus darbo laikotarpį Lietuvos pašte įsidarbino 6 Lenkai, tame tarpe nešioti laiškus ir valytojais. Ne vadovaujančiose pareigose, bet išsiaiškino svarbų dalyką. Dabar kažkaip mes turėdami taikyti tuos standartus Narkevičiaus kotletukų, Čmilytės bylai. Nu, man atrodo, Čmilytės ne kotletukai, o gerai brandintos, koks nors tam Brazilijos jautienos kepsnys. Agne labai teisingai sako, ta prasme, kad politikoj labai dažnai dalyvaujantis asmenys užmiršta, kad reikia galvoti, ką tu šneki. Ir adekvačiai vertinti, reiškia, savo pasisakymus, savo formuluotės kažkokias ir panašius dalykus. Ir kaip aš tuo pasigėdau tuo laikotarpiu, kuriuo Agnė minėjo, ten dar daugiau buvo absurdiškų visokių pasisakymų, kur iš tikro, jeigu dabar ten tokia sudaryt video biblioteką, būtų, jų ten visų pasisakymų, tai čia būtų labai tikrai įdomių tokių faktų ir formuluočių, bet aš labai norėčiau, kad ir dabartiniai politikai dabar formuluodami ties, prisimintų tą absurdiškumą, tuos situacijas ir galvotų apie tai, kaip dabartiniai pasisakymai irgi gali atrodyti po kurio laiko. Tai jums paprastas pavyzdys. Visi kalba apie Narkevičiaus kotletukus, taip? O juk ne tai buvo pagrindas. Tai buvo labai smagiai suorganizuota viešųjų ryšių akcija. Tai to niekas nereikia. Taip. Ir suorganizuota vieninteliam dalykui pridengti 362 milijonus eurų. Jūs ar buvot tuo metu Seime? Buvot? Buvau. Buvot. Nes tuo pat metu Narkevičius paskelbė Lietuvos geležinkelio auditą. O tuo pat metu buvo įvykęs elektrifikacijos konkursas, kur laimėjo antros vietos nugalėtoja, pasiūlėsi 100 milijonų eurų daugiau negu pirmos vietos nugalėtoja. Bet aš šarnai ne apie pridengimus, nes tuos pridengimus, jeigu mes nužiūrėtumėm, tai ir gražulio apkaltą būtų galima su Seimo darbotvarkė susidėjus ir Žemaitaičio apkaltą susidėjus su Seimo darbotvarkė ir sprendimais vyriausybės, tam tiesiog koreliacija yra tarp tam tikrų sprendimų ir kada tas Petras būdavo išsitraukiamas į posėdžius ir prisimenamas. Bet mane tai stebina tai, kad ateini į rinkimus su aukščiausiais skaidrumo standartais.
su aiškinimu, koks tu būsi skaidrus ir kitaip skaidrus, negu buvusi prieš tai vyriausybė. Ir net nesugebi pasakyti, kad aš atsiprašau dėl Eligijaus Masiulio. Tai jos, nu, jos tu padary kažkokį, kaip nebuvo, jinai dalyvavo 12 metų Seimo rinkimuose su liberalų sąjūdžiu. Tai jinai nepažino partijos pirmininko. Ne. Ir ėjo į rinkimus, ne, nepažinodama visai partijos. Čia kaip su tuo Bartusevičiumi iš Čilės, kur nieks nepažinojo rinkimų štabe, bet žmogus dalyvavo visuose rinkimų štabo renginiuose. Bet dabar vėl grįžtami Seimą. Man labai taip įdomiai, kad prisimenat, reiškia, Kiplingo tą garsėją pasaką Mauglis. Ten buvo toks tigras Šerhanas. Ir jo papilvėjai vaikščiodavo, reiškia, toks šakalas, žinai. O mes į šiaurę trauksim. Labai fainas. Jo, man tas šakalas labai panašus į Laisvės partijos pirmininkę. Jinai išlenda tada, kada jai reikia. Nes, vat, pavyzdžiui, iš karto po visų šitų reikalų įvyko įdomi iniciatyva. Laisvės partijos pasiūlymas įsiutino Ženę. Ženė yra, čia yra jo sena pravardė ir švariuose ir nešvariuose sandoriuose. Jei norite taškytis seilėmis, taškykitės. Tomas Vytautas Raskevičius su Seimo narių grupe registravo rinkimų kodekso pataisas, kuriamis siūloma daugiamandatės rinkimų apygardos biuletenyje nurodyti informaciją, jei politinė partija ar politinis komitetas teismo sprendimu yra pripažintas kaltu dėl tyčinio nusikaltimo padarimo. Tai man labai įdomu būtų, reiškia, tuos rinkimų biuletenėse, kur, reiškia, nu, ten darbo partija nuteista korupcinėje byloje. Liberalų sąjūdis nuteistas korupcinėje byloje. Čia matomai dar nebuvo nuėjęs Eugenijus Gentvilas į submariną, todėl pradėjo aiškinti apie taškymus seilinis. Bet jis taip prieš tai, nes šitas pasiūlymas irgi turi istoriją, nes praėjusią savaitę aš registravau šiek tiek švelnesnį pasiūlymą, kad kandidatas kiekvienas, kaip jisai dabar savo teistumą nurodo, kad atitinkamai nurodytų ir partijos teistumą ir tokiu atveju, na, būtų tam tikra lygybė nurodant. Tai tuomet jisai atsistojo ir sakė, kad visai pritartų tokia mano pasiūlymą. Ir aš suprantu, ta... Čia iki teismo sprendimo. Ne, čia po teismo sprendimo, aha. Čia praėjusi savaitė. Bet dabar, kada Laisvės partija suregistruoja gana panašų pasiūlymą, tai tos koalicijos ambicijos ir įsižeidimai matyt pradeda imti viršų. Ir iš tiesų buvo labai smagu matyti, aš vakar mačiau momentą, kaip jisai sužinojo, nes tiesiog tuo metu ką tik buvo registruotas pasiūlymas Seimo narių ir mane pasikvietė prie senelės komentuoti Seimo pirmininkės klausimų ir aš pradėjau minėti, kad štai yra toks pasiūlymas ir tiesiog akise pradėjo Gentvilo veidas mainytis. Tai jiems tikrai buvo labai, labai nemalonus sprendimas, bet akivaizdu, kad Laisvės partija bando rodyti save kaip savarankiška ir opozicija tokia valdančiojoje daugumoje, bandydama šiek tiek reabilituotis prieš rinkėjus. Tai tas žaidimas, aš manau, dar netokių dalykų mes smagiau pamatysim. Aš kadangi su Žene, jūsų minėtu, arba Eugenijum, irgi tą patį su Marina nuinu kartais, tai aš juos smerkti negaliu, tačiau apie Laisvės partiją aš galiu... kartais tenka. Galiu pasakyti apie Laisvės partiją ir kaip man atrodo čia jų laikysena. Nu, pažiūrėkit. Aš suprantu, kad Agnė sako, jau darbo partijos ten arti nulio, reiškia, ar panašiai, ir galbūt teisi, galbūt mažiau teisi, čia galima ginčytis, bet Laisvės partija turbūt dar arčiau to nulio, aš kaip įsivaizduoju, yra dabartiniai situacijai. Ir suprantat, kai neturi, kaip yra kisa, kam jums pinigai, jūs gi fantazijos neturite, yra tokiam filme, vat kai neturi fantazijos, kaip bandyti konkuruoti politinėje kovoje, toj pačioj savo centro dešinėje pusėje, kur yra, nu tai vat prasideda iš tos nebrandos, turbūt nemokėjimo, nepatyrimo, karščiavimosi ar dar kažkokių kitų dalykų, tokio pobūdžio iniciatyvos, tai kaip aš sakau, šokis ant to tokio inkvizicijos laužo, ypatingai su pasimėgavimu bedant ne darbo partijai šiuo atveju, bet savo kolegom liberalų sąjūdžio ir tikintis, kad tokiu būdu surinksi kažkokius politinius balus. Bet aš galiu pasakyti iš savo patirties, jie daro klaidą, kur aš dariau pirmom kadencijom. Pirmą dar labai dažnai dariau, antrą dar irgi dariau, bet šiek tiek mažiau. Yra, kai tu tikiesi, kad pildamas mėšlą ant kitų, pats atrodysi švaresnis.
Čia yra iš principo fundamentaliai klaidinga politikų prielaida, ant kurios jie dažnai pasimauna, kuri yra labai gundanti tokia, bet kuri neduodanti visiškai jokio rezultato. Bet kadangi kolegos dar su patirtim yra pakankamai skista ar pakankamai maža, nu tai jie vat vis matyt to nežinodami ar to dar nepatyrė savo kailiu, kas irgi labai svarbu, ir užsiima tuo, reiškia, mėšlu į kairę į dešinę, kai nesugeba įgyvendinti savo visų priešrinkiminių esminių pasiūlymų. Tų partneriščių visų, tų narkotikų, visų kitų dalykų, viską ir juos visi koalicijos partneriai nustūmė į šoną, kaip sakyt, praignoravo, apgavo, pažemino, paniekino, parodė, kad turi tris ministerijas, turit kontroliuoti finansus, turit įsidarbinę kažkiek žmonių ir būkit ramus ir su savo tom priešrinkiminėm idėjom, su savo tais priešrinkiminiais pažadais eikit į šoną ir netrukdykit čia mums, reiškia, valstybės valdymų užsiminėti. Nu tai tada žmonės pradėjo veikti va, tokiais pasiūlymais, jų daugiau dar ten tų pasiūlymų visokių panašų pobūdžių yra. Bet ar šitas pasiūlymas kaip nors įtakos liberalų sąjūdį? Nu taip, jų reiškia, tarkim, Vilniuje, Klaipėdoje ar Kaune, jų susisiekiantys indai rinkėjai yra, gal jie galvoja, kad parašyta, kad teistas už korupciją. Nieko neįtakos. Man atrodo, absoliučiai nieko neįtakos. Aš manau, kad jeigu laisviečiai mokės tuo pasinaudoti, jie gali sukurti tokį įvaizdį, kad jie yra valdantieji, bet opozicija valdančiųjų daugumoje. Ir jie tą atsiribojimą dabar visur daro, čia ne vienintelis atvejis. Kai kur jie tą daro atsiribojimą kur kas subtiliau ir dalykiniuose klausimuose. Policijos reforma nepaslaptis, kodėl jinai numirė. Ne? Nes buvo tapo aišku, kad nėra Laisvės partijos balsų. Tai nėra tos reformas. Tai ir ta atsiribojimą, taip, biudžetas įstrigo, kur vėlgi buvo parodyta, kad nu, mes galime ne kažką padaryti. Mazuronis padarė. Tai aš manau, kad tų tokių pavyzdžių, iš tikrųjų, jų kuo labiau artės rinkimai, tuo jų daugės. Ir Laisvės partijos vietoj, kas jiems dabar iš jų pozicijų vertinant, ne iš valstybės pozicijų, bet iš jų pozicijų vertinant būtų naudingiausia, tai su ta koalicija iš viso atsisveikinti. Nu. Ir parodyti, kad jie yra kalti dėl mūsų visų nelaimių. Nes tas padėtų reabilituotis visų tų gėjos lygos fanų akise ir kažkiek dar reanimuotis iš mirties taško. Nes šiuo atveju jie nu ką daro, jie susitapatina su nepopuliaria Šimonyte, ne? Ir jie kartu yra valdantieji, kurie susirenka visas strėlės. Tai tas atsiribojimas, matyt, kažkas patarė, tikrai jisai yra nu, pakankamai toks, bandoma padaryti gudriai, neaišku, kaip gausis. O kad jie pridarė klaidų pradžioje ir sudom savo pačiom kanapiom ir su viskuo, nu tai jeigu tu turi Kasčiūno balsą, jeigu tu turi Saudargo balsą už dekriminalizavimą, tai kuriems galams tada Morganai Danieliai reikia eiti į televiziją ir pradėti pasakoti, kaip jinai vartojo narkotinės medžiagas. Nu, greičiausia, nereikia gazdinti partnerių, ane, ir parodyti kažkokių tikslų. Bet tokių klaidų buvo padaryta, natūralu, kad tas palaikymas jisai mažėjo Seime, o dabar, kai yra rinkimai, tai kas čia kokį palaikymą? Nu, tarp kitko dėl darbo partijos teistumo, kaip keistai taip sakyti. Nu, kodėl? Nu, dėl darbo partijos teistumo labiausiai rankas trina buvęs jaunųjų konservatorių lygos pirmininkas. Nes dalis balsų jiems nueis. Kuris čia? Paluckas. Paluckas. Bet kai turi kandidatai prie premjerus, kuris pats yra šiuo metu. Tai teisiamas, irgi labai įdomu. O tar kitko dabar vat apie tos... Nu, neteisiamas dar įteisminės. Jo, įtarimai pareikšti. Bet dabar vat apie tos nuliukus visgi. Vat pagal naujausius reitingus. Nu, čia yra sprintent tyrimai, pirmoji vietoj socdemai 14, antroji vietoj konservatoriai 10, nu 9,7, čia maždaug aš tą galiu. Valstiečiai 8%, nu jie stabilus, jie kaip įkalti, Karbauskis reiškia. Liberalų sąjūdis, prašau, prieš mėnesį, man atrodo, buvo 8,7, nu 2% visgi pakrito 6,6. Nu, toliau Skvernelio, tai vat Skvernelio partija, jinaigi būdavo visą laiką trejetuke. Dabar jinai net neperžengė 5% ribos. Ir už Skvernelio su 3,3
reiškia Laisvės partija. Nu, Pinskų mes nenagrinėsim, teisingumą Zuokas irgi, nu, Lenkai, čia jie gali rašyti minus du, bet jie turės savo kelis Seimo narius. Kelis rajonus. Taip, kaip įkaltą, taip, kad to irgi nebeima. Bet štai, vat, o darbo partijos aš kaip ir nelabai matau. Nu, tai jo, negi sakė, artėjo prie nulio. Tai, Arnai, čia yra sprinterio tyrimas. Žiūrėkit, yra, reikia metodiką, aš nesigilinsiu į tą dalyką, kad situacija nėra gera, aš su tuo sutinku ir nesiginčiu ir to nekvestionuoju. Ir mes stengiamės daryti viską, kad ją pakeist maksimaliai. Kaip čia sprinteris rodo vienai, Baltijos tyrimai rodo septynis, reiškia, šitie Vilmorusas užvaką rodė ten keturis, reiškia, 3,6. O čia nėra. Ir augančia ten, čia nėra iš vis. Nu, žiūrėkit, yra statistika, yra melas, didelis melas ir yra statistika. Tai su apklausom labai panašiai. Melas, didelis melas, apklausos. Geriausios apklausos yra rinkimai, ateistė rinkimai ir matysim, kokia ten reali situacija. Čia spėliuoti turbūt nereikėtų ir ar kažkokių tokių daryti, bet faktas yra, va, ta, ką jūs žiūrit, kad, nu, iš tikrųjų, tie reitingai, jie turbūt, kiek jie realiai atspindi, aš nežinau, bet jie labai įtakoja politinius procesus. Čia turbūt didžiausia reitingų įtaka ir gale yra ne realaus palaikymo, nepalaikymo atspindys, bet politinių procesų, ypatingai parlamente, įtakojimas. Ir vat, nu, Skvernelio 4% rodo. Aš įsivaizduoju, kaip jie pradės elgtis po šitokių reitingų. Bet aš puikiai įsivaizduoju, kodėl Skvernelio 4% už visus jo balsavimus naudingus valdantiesiams. Tiek, kiek trūkdavo balsų, jeigu neužtekdavo arba kur ten Sysas užsilaikydavo kokiam leleko, tai gaudavo balsus iš Skvernelio. Nu, aš čia manau, ne tiek balsavimai, kiek Bako tyrimas paskutiniu metu. Yra toks politologinis dėsnis, kad labai neapsimoka reitingų prasme pulti geresnį, daug geresnį reitingą turinčią asmens. Nes dažniausiai situacija būna tokia, kad puolinčio reitingas pradeda mažėti. Tai va čia tas dėsnis, aš šiaip jo tikėjausi to dėsnio po to tyrimo pradžios, kur Bakas yra labai matomas, kad ne prezidentui Nausėdai tą reitingą numuš, bet tiesiog turės mažėti ir Bako palaikymas ir tos partijos, kuri kartu su juo yra reklamuojama. Tai aš spėčiau, kad čia yra daugiau tas Nausėdos polimo, didelio reitingo polimo pasiekmė, nes vis dėlto Nausėdos reitingas yra augantis šiuo metu. Pritarčiau. Vienu žodžiu pasirašyčiau, labai teisingai pasakė. Ir perdėtas teisuoliškumas, dar tas irgi, kur iš Bako sklinda, man atrodo, greta to polimo netinkamo subjekto, jis tokį daro mirtiną kokteilį, tai partijai, kurį jį delegavo, ir beje, man atrodo, jam pačiam. Gerai, jeigu mes jau atėjom prie Bako, tai šiandien išėjo interviu, jauniškis svarsto kreiptis į teisėsaugą dėl šmeišto VSD pranešėjo istorijoje. Valstybės saugumo departamento VSD direktorius Darius Jauniškis sako, kad svarsto kreiptis į teisėsaugą dėl vadinamojo pranešėjo istorijos šiuo metu narpliojamos Seimo komisijoje. Bet man štai jo viena frazė labai patiko, kad štai tokia. Ar matote toje informacijoje, kurią atsileidė Tomas Gailius praėjusią savaitę per viešą parlamentinės komisijos posėdį neteisėto įslaptintos informacijos atskleidimo požymių? Aš neturėčiau nieko turbūt matytų, čia turėtų spręsti kompetenciją tam turintis asmenys. Ir jis pasakė, kad vis tiek turbūt bus dar pokalbių ir komisijoje, ir tam tikros, reiškia, papildomos informacijos, ką, reiškia, aš kol kas nežinau, kokia informacija bus paskleita slaptų posėdžių metu. Va tai yra kertinis žodis. Seniai sklando gandai, kad Vytautas Bakas, vadovaujantis šitai komisijai, kaip taip liaudė vadinamai Nausėdos komisijai, neturi leidimo dirbti su slapta informacija. Tai čia negandai, čia faktas. Čia negandai, taip, čia faktas. Ir tai parodo, kad tai komisijai, reiškia, Arnai, tai parodo, kad ta komisija tokią medžiagą ir gauna.
kokį, su kokiu grifu turi galimybę dirbti jos atstovai ir ypatingai jos pirmininkas. Ir tai dar labiau parodo tai, kad komisijos tikslas pagrindinis ir galimybės nėra kažkokių realių faktinių aplinkybių išsiaiškinimas ar kažkokių ten, nežinau, schemų išsiaiškinimas ar panašiai, bet pastvirtina tai, ką aš nekėjau motyvuose prieš kuriant šitą komisiją, kad jos yra vienas ir vienintelis pagrindinis tikslas, yra prezidentinės rinkiminės kampanijos pradžia, o Bakas šitoj vietoj kaip konservatorių šuniukas, ne Skvernelio šuniukas, bet konservatorių šuniukas, amsi garsiai, kast negali, bet amsi garsiai, konservatoriam tas yra labai naudinga, jie tyliai atsisėdė, nei vienas nešneka, tiesiog visi balsuoja už komisijos sudarimą, deleguoja, aktyviai dirba ten toj komisijai, o jų pagrindinis tikslas ir pagrindinis taikinys yra bandymas įkast prezidentui. Nu ir viskas. Ir jis akivaizdu visiems yra. Ten yra politinė komisija su būsimom politiniam išvadom, su esamu politiniu tyrimu ir nieko, ir taškas. Tik tai, Magna, kaip teisininkas, nu, bet tai čia yra daugiau negu cirkas. Žmogus neturintis leidimo teisės dirbti su slapta informacija, vadovauja komisijai, kuri turi labai daug slaptos informacijos. Bet čia ne vienintelis atvejis, tarp kitko. Ne, ir jie eina į kažkokius tuos kambariukus uždarus, tengi nėra kamerų ir galbūt Kasčiūnas, kuriam buvo susiųsta visa medžiaga, Bakui parodo ten slaptam kambariuke tą informaciją. Aš nežinau, ką jie rodo, bet ne, aš suprantu, aš tiesiog sakau tiek, klausiu. Kad tai nėra vienintelis atvejis. Tas garsus į opozicijos 35 narių tyrimas. Ne? Kuri Mosada reikia kreiptis. Kuomet gavus visus Mosado ir kitų atsakymus, taiga paaiškėja, kad ne visa antikorupcijos komisija gali susipažinti su medžiaga. Ai, nes jo. Tiesiog ne visi nariai turi leidimus dirbti su slaptinta informacija. Tai čia lygiai toks pats atvejis yra, bet jeigu dar komisijoje, tai tie nariai yra eiliniai nariai, kurie, nu, nors keistai atrodo, bet ne pirmininkas, ne, tai čia turim pirmininką, kuris ir rengs išvadą klausimas iš kokios medžiagos ir kuris matytą išvadą pristatinės. Tai man tai asmeniškai kyla tikrai tų pasekmių pačios išvados tiesėtumo klausimas, kuomet tyrėjai dirba ne vienodame lygmenyje. Nes aš spėčiau, kad gali būti ir toks variantas, kad Bakas gauna ribotą naudojimo su dalim užtušuotas medžiagos, tuo tarpu komisijos dalis, kuri turi leidimus dirbti, gauna visai kitą medžiagą, kurios apimti skiriasi. Bent jau tai buvo pateikta į antikorupcijos komisiją, ta pažyma dėl Kinijos, ne, kur vėlgi tie, kas neturėjo, tai gavo ribotą naudojimą, Seimo narys pagal pareigas turi 5 sakinius, o tie, kas turėjo normalų leidimą, tai gavo normalią apžvalgą. Manau, kurioje nieko nebuvo. Aš manau, tai vėlgi spėjau, tai kadangi mes nedelegavę savo nario į tą politinio cirko komisiją, kurią jūs čia šnekėjote apie cirką politiką. Tai va šita komisija yra pats gryniausias politinis cirkas. Mes ten nesam delegavę, bet aš net nebejoju, kad kiti komisijos nariai irgi negauna, ta prasme, visi gauna vienodą informaciją pagal komisijos pirmininko grifą informacijos, kurio jis neturi jokio praktiškai ir ten gauna visi tą, ką Delfiai būna parašę prieš savaitę, tai ten surenka ir pateikia jie maždaug tokio pobūdžio medžiagą ir aš labai tikiuosi, kad iš šitos visos istorijos mūsų specialiosios tarnybos, ypatingai valstybės saugumo departamentas, atkreipė dėmesį į tokius amsiukus kaip Bakas ir kad tokie neva politikieriai daugiau gyvenime negaus leidimo dirbti su slapta informacija, nes jie parodo, kad valstybės interesas jiem yra paskutiniai vietoj prieš jų asmeninį politinį pigaus politikavimo interesą. Nu, žinot, jam negali rodyti slaptos informacijos, jeigu jis sau leidžia taip elgtis, kaip jis elgiasi šioje situacijoje. Generalinė prokurorė Grunskienė ir prokuroras vedęs tą bylą tiesiai šviesiai pasakė, kad o ar visi turi teisę, nes visa byla, visa medžiaga buvo susiųsta Laurynui Kasčiūnui, nes case closed, byla uždaryta. Ir ten yra grifas slaptai ir Bakas net neišraudonavo, tai ir ačiū, kad jūs patvirtinot, atminkit, komisijos pirmininkas, komisijos, kuri rengiasi sudaužyti arba pamažinti gerokai Nausėdos reitingus, neturi leidimo dirbti su slapta informacija. Jo, tai tada šita komisija be abejo Skverneliui davė per galvą stipriai.
Ir kodėl jisai nepasitarė su politikais arba su rimtais žmonėmis, kad to nereikėtų daryti, aš nesuprantu, Agne. Ar kas nors turi tą paaiškinimą? Nes čia elementarus yra tiesiog. Matyt, susivaldyti kai kuriuos frakcijos narius būna ganėtinai. Aš tą patį norėjau sakyti, lygiai tą patį. Ten turbūt, aš taip manau, vis tik Skvernelis yra išvalgus politikas ir jau su patirtim tam tikra. Jis, man atrodo, tikrai puikiai jautė prieš darant, kuo tas dalykas gali kvėpėti, bet problema yra tame, kad tokie veikėjai, kurie yra pasifrakti kaip Bakas, nu, jis yra nekontroliuojamas. Nu, jam nepasakysi, kad čia mums politiškai netinka ar dar kažką. Konservatoriai tą irgi labai profesionaliai tai pajutė, jam pametė jauką ir jie naudojasi absoliučiai, manipuliuoja juo, naudojasi visiems tiem procesam, tam juodam ir purvinam darbui, kurio patys nenori daryti, va tamsiuką tokį radę ir jis ainaluoja ten Baką visur. Netgi tam tikrą prasme suprantu, nes jisai turi didžiulės nuoskaudas iš anų prezidento rinkimų kaip štabo vadovas. Tik problema matyti yra ta, ir nuoskaudas greičiausiai dar ir pagrįstos, ir teisėtos, ir taip toliau, bet problema yra ta, kad vat, kartais tas savo nuoskaudas matyti reikia pamiršti, nes paskui vat, atsiranda tas 4% fenomenas, kuris rodo, kad nu, politinės naudos, jeigu žiūrėtum į partiją kaip visumą, tikrai nėra jokios. Ar pačiam Bakui tas naudą atneša būti rodamam mėnesį sėdint šalia Mitalo ir Kaščiūno ar kitų konservatorių? Ir Lopatos. Tai aš taip irgi ir šnekėti, bet kas svarbiausia, kad prie ko jis sėdi nesvarbu, svarbiausia, kad jis šneka konservatorių žodžiais. Jis šneka kaip konservatorių frakcijos narys ir Skverneliui, kurio pagrindinis tikslas atsiribuoti nuo šitos valdančios daugumos, atsipozicionuoti, parodyti savo liniją, kuri nesutampa su dabartinės valdančios daugumos, šitoks Bako rodymasis, o dalbiai užnekėjimas, yra kirvis. Pei, išneka kaip konservatorių frakcijos, ilgametis, senas, patyręs narys. Ir jis elgiasi lygiai taip pat. Nu, kada Bakas tyrė garsų MG Baltic, nu, ir paskui važiavo per Lietuvą. Kaip su koncertu, su tom išvadom. Tai kokios išvados ir koks ten tyrimas taip, buvo, jeigu tu paskui kaip su koncertu važinėjai per visą Lietuvą ir buvo būtent kaimuose pristatinėjai kažkokias išvadas. Bet absurdas. Jis sužinojo visą Lietuvą. Dabar jį pradėjo pamiršti. Lietuvą bet jis... nepamirškit, kad MG Baltic koncernas tuo metu buvo nesmuo, sudaužyta ne įmonė, turinti blogą reputaciją, o čia yra valstybės vadovas su augančiais reitingais. Tai nu, šiek tiek skiriasi, ne? Bent jau politologinė prasme ta situacija. Kaip, kaip cirkas veikia, tarkim, bet premjero reitingus? Reiškia. Bet aš dar lieku ar ne prie tos situacijos. Dar gerai. Yra tas toks elementas, kaip pranešėjas, ne, kuris yra ką tik buvęs politikas, nes jisai ką tik atsistatydino iš Dulkio patarėjų, ne, dabar vaidina, kad yra laisvas. Čia kur Dulkį sakė, kad aš net nežinojau, kad taip, jį paskyrė. Taip. Bet aš įtariu, kad ta jo laisvė baigsis kur nors geromis pareigomis laimėjus konkursą. Aš taip nujaučiu vidinę nuojautą, kad jisai tą apdovanojimą gaus. Ir staiga pranešėjas, kuris prieš tai Bakui teikė medžiagą, statę teikė medžiagą, prokuratūros tyrime dalyvavo, paskui dar knygai aiškiai dalino interviu, pradeda prisiminti naujus epizodus, kurie anksčiau nebefiguravo. Nei knygoje niekur. Kur nei buvo knygoje epizodai, nei jie buvo kažkaip pranešti, nei dėl jų skūstasi, dabar vat, kada yra komisija ir rinkimų finišo tiesoji, tiesiog atsiranda pas pranešėjai atminties pagerėjimas. Tai, nu, tas irgi kelia labai daug klausimų, ar galų gale pranešėjas neprisimins dar kažko, kai bus kokia nors gegužės pirmoji diena, kas sukeltų labai didelį skandalą. Tai tas, nu, tikrai patvirtina tuos žodžius, ką iš esmės visa pozicija išskyrus Baką netvirtina, kad komisija, nu, yra nepanaši į normalų tyrimą. Jeigu būtų norėję valdantieji ištirti ir išsiaiškinti, būtų galėję tyrimą pradėti pernai, kai pasirodė knyga. Na, jie turėjo tą šansą, dabar tas nebuvo padaryta. Bet netgi ne kai knyga pasirodė. Agnė, tie faktai iki knygos buvo žinomi, kadencijos pradžių. Jeigu tu toks skaidrus ir tu sieki skaidrumo, procesų išsiaiškinimo, piknaudžiavimo atveju išsiaiškinimo, teisinio reguliavimo galbūt kažkokių spragų, kurias tu nori pakeisti, tai tu atėjai kadencijos pradžioj, gavai valdžią. Eik ir daryk. Kodėl tu 3,5 metų lauki, kol ateina prezidento rinkimai? Bet tada Gabrielius sakė, staiga... kad yra viskas tvarkoje, nes nepamirškit, kai buvo nuo kadencijoje baigtas NSGK tyrimas, išeina Landsbergis ir žiniasklaidai pasako, kad mes viską išsiaiškinom ir visi atsakymai yra gauti, yra viskas tvarkoje.
Ir staiga kažkas pasikeičia. Nors realiai tų naujienų neatsirado, nei knygoje kažko naujo, nei vėliau. Dabar tiesa, va, tie prisiminimai pranešėjo, kažkaip nuskaidrėjo, tai jau viename iš posėdžių jau pradeda eiti, kad neegzistuoja dar kažkokias pažymas. Kieno valstybės saugumo departamento? Taip, neva jis yra matęs valstybės saugumo departamente pažymas apie Nausėdos tariamai juodąją kasą. Tai vat toks liudijimas jau yra išėjęs, kas būtų nauja, nes jis anksčiau tikrai nesakė, kad jis yra matęs kažkokias pažymas ir VSD jas turėjo. Bet dabar nu atsiranda tarsi užuomina tiems visiems politizuotams tyrėjams, bet pasižiūrėkite jūs į šitą vietą. Atsakant, jojo. Okay. Jis tiesiogiai, ten buvo tiesioginis, reiškia, tiesioginė transliacija ir jisai pasakė, tai jo dar, reiškia, didysis Erkiulis Puaro, Šerlokas Holmsas ir Alanas Pinkertonas. Ir Miss Marple. Nu ne, ten, nebūkim tvarus. Kartu sudėjus. Savo šakalienas dar trūksta. Ja, dar kartą perklausė ir jis patvirtino. Taip, mačiau, ar ant stalo tai buvo, ar jis kažką sklaidė ir matė apie tą juodąją buhalteriją. Tai atsakant į jūsų klausimą, Andriau, kodėl tik dabar? Kodėl? Todėl, kad pusę metų iki rinkimų. Reikia numušti reitingą, o jis kaip, nu, o jis nesimuša, kaip tu nori. Ir nesimuš su tokiu iniciatyvom. Arnai, aš dar kartą priminsiu frazę, kurią sakiau, kisa, kam jums pinigai, jūsgi fantazijos neturit. Ir kai tokiais primityviais būdais, nu primityvus, čia yra pats primityviausias, akivaizdžiausias, nu tiesiog visoksiausias, kvailiausias būdas, kaip pradėti politinę kovą, prezidentiniai rinkiminiai kovo, tokių komisijų darymą. Nu jis atvirkštinį efektą visiškai turi. Nu koks tu turi būti kvailas? Ar nesugebanti suvokti, kas vyksta, kad tu rimtai vertintum tai, kas ten darosi toj komisijoje, tam cirke politinė. Nu klausyk, nu absurdas kažkoks. Nu mano sūnus 16 metų vidurinysis ten su juoku žiūri į tokius dalykus ir paskui kaip ten politologijos pamokose juokiasi iš tokių visokių nesąmonių, absurdų. Nu 4 metų vaikas jau mano toj mažasis tuoj tas suprast pradės ir juoksis. Nu, absurdas yra tame, kad jis neturi leidimo dirbti su slapta informacija. Nu ir dabar vėlgi prie tų vat premierų. Ko aš, man didžiausias cirkas yra, kuris politikas ar visuomenės veikėjas geriausiai tiktų eiti ministro pirmininko pareigas. Nu, užmuškit mane, mėlėjai, Matrona, Vilija Blinkevičiūtė, visų pensininkų meilė, plus nulis, nu vis tiek, pokytis į teigiamą pusę. Man tai jinai iš viso yra kaip mergaitė, tokia, žinai, neva, nekalta mergaitė, o iš tikrųjų jau pierkūnai žino, kada pasibaigęs ten viskas. Eisi? Ne, neįsiu. Ne, nežinau. O kaip aš darysiu? Ir vieną kartą čia blogas sprendimas, kitą kartą tas geras sprendimas. Tai vat Vilija Blinkevičiūtė, pirmoji vietoj. Nu, Šimonytė. Nu, jos ten procentų kritimas yra. Čia visiškai aišku. Ir tai aš garantuoju, kad va štai šitas skaičiukas 7,2 yra gerokai suaukštintas. Saulius Skvernelis 5,4. Nu, čia galbūt irgi bako įtaka. Dar Sinkevičius, žiūrėkit, yra. Bet matomai buvo reitingai daromi iki kaltinimų pareiškimą. Bet čia Virginijus, čia ne tas. Taip, čia, bet čia gali būti taip, kad juos sumaišo ir tie, kurie apklausinėja. Mm. Nes... Taip. Vytenis Andriukaitis, čia iš viso nedekvatumo įsikūnyjimas. Kaip toks gali būti apklausose? Nu, Žemaitaitis, viskas aišku. Čmilytė Nilsen ir ta dar yra. Suprantat, nu, man arba pavyzdžiui... O Mazuronis su Širinskine kur? Kurioje vietoje, ar ne? Ne, nu tai šitos dvi pavardės, jos yra žemiau. Gaila. Tai vyriausybės veiklos vertinimas. Ir vat aš to nesuprantu, kadangi Šimonytė visą laiką pirma antra, vyriausybės šeimos vertinimas, raudonas grafikas, viršutinis, jis visą laiką, žiūrėkit, eina į viršų, nežiūrint tų tokių kritimų trumpalaikių, bet jis eina į viršų ir jau beveik 70% vertina vyriausybę blogai. Teigiamai ir greičiau teigiamai apie 22. Nežino, tai vat pridėkim, apie 10, tai 80% Lietuvos gyventojų šitą visą jovalą vertina blogai ir vis tiek pirmoji vietoj, antroji vietoj Šimonytė, man tas
sakykite, jeigu aš taip pasakyčiau, kad tas prakeiktas neva stabilumo troškimas tarp lietuvių. Ne, čia nestabilumo troškimas, čia nuolatinis elektoratas konservatorius, pasižiūrėkit bendrą konservatorių reitingą, kuris yra 10, ne? Taip, 9. Ir Šimonytės aš 7, tai reiškia, kad dalis konservatorių rinkėjų juos net nepalaiko kaip premjeras, kas yra labai tragiškas iš šiaip jau situacija, kalbant apie elektoratą. Bet konservatoriai tą neužmušiamą elektoratą turi, kuris ir sviruoja apie 70%. Tai čia yra normalu, ta prasme, jinai pasiekia dugną, kurio jau nu, nebeturi kur daugiau kristi. Dabar pabaigai, per 32 metus ir 22 metus, kuomet eina sąmokslo teorija, aš neprisimenu tokio varianto, kad likus metam iki rinkimų, pusmečių iki prezidento rinkimų, nu, Europarlamentas čia neįdomu, reiškia, būtų dvi nuteistos partijos, trys apkaltos, spjūviai konstituciją ir teisę, kai Bakas, neturėdamas teisės dirbti su slapta informacija, dirba su slapta informacija. Kaip tai galima paaiškinti? Žinot, aš pavadinau Seimas cirkininkų sueiga, bet man jau net cirkininkas yra žmogus, kuris tau suteikia gerą emociją. Tai mes iš apkaltų, tai matyt, jo mokslinio tyrimo objektų tapsim, nes ir šiaip Lietuva yra daugiausiai apkaltų istorijoje turėjusi valstybė. Netgi tokia statistika taip, yra. Dar 18 metais apie tai Žalimas kalbėjo, kad esam pirmaujantis. Bet čia yra tai, labai pavojingas dalykas. Ne, tai čia bendrai pasižiūrėjus, kaip ta apkalta buvo nuvalkiota pagal kaltinimų lygį. Taip Akso apkalta, ne, VSD pažymos, ta prasme, pirmos klasės įrodymai, garso įrašai, paskui jau kitos apkaltos pukas, iš esmės apkalta buvo pagal apkalbėjimą, nes tai buvo tik tai liudijimas, ne žmonių, kuo rėmėsi apkalta be jokių kitų medžiagų. Bastys apkalta buvo pagal tai, kad jisai melavo, ne, kur buvo realiai prisišnekėta apkalta, ne kažkokiu veiksmu, nes visi veiksmai buvo praėjusiai kadencijai. Dabar, ką turime, tai tą mygtuką, kur nesimato kaip paspaustas, tai turime apkaltą, kuri iš viso kyla klausimas, labai įdomus, kaip ten teismas jai išaiškino, kad jinai atsirado ir nėra jau nei jokių slaptų įrašų, nėra nei 100% tikrumo, ne, kad ekspertai pasakytų, kad va štai matome, kad yra paspaustas mygtukas. Tai mes tą apkaltų kartelę nuleidome taip, kad praktiškai dabar bet koks etikos pažeidimas, jisai gali baigtis apkalta, jeigu bus sukurta tam tikra infrastruktūra. Jo, bet jis dar vienu požiūriu yra labai blogas ir kur demokratijos erozijos akivaizdus požymis yra, kad, nu, pažiūrėkit, apkaltų objektų niekad netampa didžiųjų partijų ar frakcijų atstovai. Tai reiškia, kad, nu, tai dažnu atveju yra labai stipriai politizuotas procesas. Ir tai yra tampa tam tikrų požiūrių, nu, man gali ten patikt, nepatikt vienas ar kitas Seimo narys, bet, nu, tauta suteikia mandatą per rinkimus. Ir tai yra labai rimtas dalykas. Ir priežastis tam, kad naikint tą mandatą arba kvestionuot tautos valią, tam, kad, nu, turi būti labai rimtas, sutikit. Ne, ir įrodymai nu, negali būti, man ten gali patikt, nepatikt kažkoks politinis pasisakymas. Jis ten gali būti ant ribos, ne ant ribos, bet, nu, žinot, politinė retorika jį tokia yra. Ir jeigu mes ar už politinę retoriką, ar už tokius mygtukų paspaudimus, ar dar kažkokius, mano nuomonė, visiškai absurdiškus dalykus pradėsime atiminėti mandatus, tai mes nueisim iki labai pavojingos, iki labai pavojingos ribos galim. Ir čia, kur kas dar baisiausia yra, kad, nu, konstitucinis teismas tame tarpe patvirtina tą, kaip šiurkštų pažeidimą, tą mygtuko paspaudimą. Nu, aš suprantu, ten karaliaus Sakaruko buvo kitas atvejis. Ten vienas Tailandė sėdėjo, kitas čia specialiai spaudė, kad neva jis dalyvauja. Ir ne ten iš anksto kartą. Sutartas toks sisteminis veikimas, ten galėjai tokių rimtesnių dalykų kažkokių išvelg, nors irgi dar klausimas. Šiaip labai įdomus nutarimas yra teismo, nes teismas ten savo nutarimą dėl Gražulio konstruoja taip, jie paima iš Sakaruko bylos ir sako, kad šiurkštus sulaužimas, o ne konstitucijas, yra tuomet, kai tas sulaužimas yra sistemingas, tyčinis, pasikartojantis ir taip toliau. Tai jie tada Gražulio nevertina, nesako, ar pas jį buvo sistemingumas, ar pas jį buvo tyčia,
ir daro išvadą, kad vis dėlto Gražulis šiurkščiai pažeidė. Tai prasme, neįrodinėjant, ar tie nustatyti kriterijai Gražulio atveju, ar jie buvo išpildyti, ar jie nebuvo išpildyti. Žodžiu, man atrodo, kad su apkaltom mes esam labai arti ribos, kurią galima pavadinti politinė cenzūra. Ir tai yra labai pavojingas dalykas, čia nėra vakarų demokratijos požymis, nėra žodžio laisvės, minties laisvės, saviraiškos laisvės požymis, politinės laisvės požiūris ir panašus dalykai. Tai yra labai toli nuo tų vertybių, kurios mums kaip ir turėtų būti artimos, kaip Europos Sąjungos, vakarų bendruomenės nariai, modernių valstybių nariai. Man atrodo, kad mes esam pavojingoj labai situacijoje. Kartais gal net nesuvokdami to, mes į tą ten ir Seime kartais pažiūrim kaip į juoką tokį, nu hi-hi-ha-ha, ten paspaudė, nu man jis nepatinka, man jis ten tą, na, penktą pasakė blogai kažkur už ir panašiai, bet mes nesuvokiam apie kokį pavojingą procesą mes, kuriame dalyvaujam ir prie kokios ribos mes stovim, man kartais taip pat. Žiūrėkit, apkaltos institutas ir visi teismo sprendimai yra paprasčiausias įrankis susidorojimui, nes kaip yra padariusi Čmilytė jau visai pabaigai. Gavo aukščiausio teismo sprendimą. Paskyrė apkaltą dėl aukščiausio teismo sprendimą po 3 savaičių. 3 savaites davė Šedbarui manevro laisvę, kad staigiai sukviesto konstitucinį teismą ir įkaltų šiurkštų jam pažeidimą, kad galėtų išmesti iš Seimo ir iš politikos 10 metų. Gavus Šedbaro sprendimą, aš nevadinu konstituciniu teismu, ji paskelbė Gražulio apkaltą dieną prieš aukščiausią teismo apkaltą. Tai yra pirmadienį. Tai supraskit, kad yra vienas paprastas dalykas, tai jau tampa įrankiu. Ir jūs kalbate apie cenzūrą, žodžio laisvę. Mes jau 100 kartų kalbėjom. Jūs pasidomėkit, kokius įstatymo pataisimus stumia mano amžiną atilsį gero pažįstamo maestro Vytauto Kernagio sūnus, dėl kurio tėvas garantuoju vartosi kape, apie cenzūrą. Va ten yra cenzūra rinkimų įstatymo pataisose, kur yra įpareigojamas Kubiliaus Google'as, kuriam priklauso YouTube'as, panaikinti neįtikusią medžiagą laidą per 8 valandas. Kur įpareigojami portalai per kažkiek valandų panaikinti negerus komentarus. Vat prie ko privedė tai, kas vadinama konservatoriai. Ir visai jau pabaigai aš pasakysiu. Aš prisimenu 94 metus, kai atėjo Juknevičienė ir pasakė, kada nugalėjo konservatorių 27. Atėjom visiems laikam. Atėjom 100 metų. Kunevičienė. Kunevičienė. Ne Juknevičienė. Ir jie tą cikliškai daro. Andriau, jūsų pasunys žodis ir Agnes. Aš pritariu, Arnai, pilnai, kas pačio pasakyta, ir aš tik dar kartelį pasikartuosiu čia kažkokių naujų minčių ar nekartuojant, kad man atrodo, mes užsižaidę šiek tiek tais visais, reiškiasi, politiniais procesais, priartėjom prie pakankamai pavojingos ribos, prie minties laisvės, prie politinės cenzūros, tai metarpė ir susidorojimas įrankio, prie kitų pavojingų dalykų, už kuriuos mes labai dažnai smerkiam valstybės esančias į rytus nuo mūsų, beje, ir prieš kurias labai kovojam, sienom apsistatom, sienas uždaryt, planuojam ir panašiai, kas galbūt ir teisinga, galbūt ne visai čia diskutuotina yra, bet man atrodo, mes esam netoli tos ribos. Ir todėl tas va, tų apkaltų ar tų kitų tų politinių cirkų aspektas, nu, mes jau kaip politikai čia turim vis tik savyje rasti stiprybės ir gebėjimo atsiribuoti nuo politinių simpatijų, antipatijų. Ir nu, atsakingus sprendimus daryti. Ir tai labai svarbu yra. Ir aš manyčiau, kad kartais ta lasda, kada sukuri mechanizmą kažkam terorizuoti, paskui atsisuka ir prieš pačius. Tai kriminalinė koalicija jau atsisuko prieš konservatorius. Manau, lygiai taip pat atsisuks ir visi tie bandymai kažkaip suniveliuoti apkaltą, nes
Visi suprantam, kad konservatoriai tikrai nebus valdančiojoje daugumoje daugiau, matyt kelias kadencijas, aš taip įtariu. Ir kas galėtų paneigti, kad tarkime 20, kada ten rinkimai 8 metais neteis tokia politinė jėga, kuri pradės tiesiog lygiai taip pat atgrėžinėti tą apkaltos mechanizmą prieš pačius. Tai šiuo atveju, na visą laik tų kartelių mažinimas, jisai turi pasekmes, kurio gali būti ir nenaudinga pačiam. Nu, žinot, žinot, ko Andriau ir Agnė bijau? Labai bijau. Hipotetiškai, kaip čia va, profesorius Masiulis pradžioje sakė. Tarkim, kitų metų lapkričio pabaiga suformuojama vyriausybė. Ir kas nors iš opozicijos pasako, palaukit, žiūrėkit, vat kokius kernagis įkišo cenzūrinius įstatymus. Ta atšaukit. Ir kad neįvyktų taip, kad aš neprisimenu šitų draugų. Nes kiekvienai valdžiai tas įstatymas bus naudingas. Nes jisai leis kontroliuoti jau arba naują, arba tą senąją opoziciją. Bet matot, tai yra rinkimų įstatymai, kurie paprastai, na, labai taip vargu, ar gali pasakyti, kad šiuo atveju bus naudingi kažkam konkrečiam. Aš taip spėčiau, kad greičiausiai bus visiškai nenaudingi viešumui, nes akivaizdu, kad tuomet kiekviena partija savo konkurento paskelbtą medžiagą pradės tam pačiam Google'ui skūsti. Tai aš bijau, kad šitoj srity mes nueisim į tokį chaosą, kad paskui žiniasklaida prašys tuos visus skundus naikinti. Ačiū labai, Andriau. Ačiū labai, Agne, ir atsisveikinti norėčiau visgi su savaitės fraze, kuri priklauso Agnei Širinskienei. Čmilytei. Čmilytei. Nu, nepažįstu aš tų draugų. Iki, mėlėjai. Jūsų atsakymai panašėja į vieno herojaus iš LRT reportažo, kuris aiškino, kad nepažįsta tų draugų. Tai tiesiog gal įrašą kitą kartą paleiskite ir bus tas pats atsakymas. Su kuo jūs geriat? Gal draugus tuos prisimenu? Žinai, aš nepažįstu tų draugų.